tai nereikėjo nuteikti nei prieš rungtynės, nei po dviejų kėlinių. Mes tikrai ir pirmus du kėlinius labai gerai kovojom. Mes dėl kiekvieno centimetro stengiamės, bet krepšinį reikia mest. Nu, mūsų procentas po dviejų kėlinių buvo labai žemas, aš nemačiau statistikos po rungtynį, kokiu procentu baigėm, bet ten po dviejų kėlinių buvo 36-37% žaidimo. Tai automatiškai yra sunku. Bet antroji pusė, nu trečią kėlinį sužaidėm tikrai fantastiškai. Visi, kas pakilo nuo solo, įdėjo savo indėlį ir super rungtynės. Lūžis kada įvyko? Nežinau, žinot, man kaip treneriui, tai likus dviem minutėm, kai pamačiau, kad treneris Kulama jau leidžia jaunimą, man dar vis tiek širdį kirba, tu žiūri tą rezultatą. Esam gavę pamokų per minutę, 11 taškų buvo atlošta per 55 sekundės, tai vis tiek tu žiūri ne taip, bet manau, kad likus porai minučių tikrai patikėjom, kad trečią kartą iš eilės tapsim čempionais. Kaip pasakyti, mes įklimpom į tą jų žaidimą, tokį atrodo paprastą, bet iš tikrųjų jie tikrai moka išnaudoti tą savo, kaip pasakyti, tą tokį paprastą krepšinį, bet jie moka jį labai gerai išnaudoti, tas, kaip pasakyti, tas tokias pusės. Po krepšių, aišku, mes išbaudavom jų didelį žmonės per tos du kėlinius, manau, tikrai tas mums davė, kad mes po to tiesiog tą trečią kėlį, tvirtą kėlinį žaidėm ant sparnų. Ir tiek čia, kaip sakoma, džiugu dėl visų. Iš tikrųjų, kažkaip ta pradžia nebuvo tokia, kokios tikėjomės, bet nulaužėmės trečią kėlį, iš tikrųjų, nulaužėmės. Kažkaip, aš tai nežinau, nuo pat pradžio jautės, kad mes stipresnė šiek tiek komanda vis tiek. Nu ir perlaužėmės, viskas, laimė, bele kokia dabar. Tie minus 7 neslėgė, kad turit neįgį? Ne, mes galvojom vis tiek, kad namai, ten mes esam tokia gan namų komanda, uhu! Tai jokio tokio nebuvo, kad kažkoks pralaimėjimas neslėgė, pradžioje biški toks susikaustimas buvo, bet Champions, baby! Bet vėliau nulaužėm. Tai va, ačiū sirgaliam. Didelis dėkui žiūrovom. Turbūt visi taip sako po rungtynę, ačiū žiūrovom, bet šiandien atmosfera, tikrai mano yra ketvirtas sezonas Šiauliuose, tokios atmosferos fantastinės tikrai neturėjo. Tikrai. Aišku, tai prisideda ir Tartu žiūrovai, kad jie gal išjudino šiek tiek mūsų žiūrovus, palaikydami savo komandą. Bet iš tikrųjų atmosfera fantastinė, po kiekvieno metimo girdėti tą audrą, bangą, žiūrovų užsivedimo padeda žaidėjom, vienareikšmiškai.